Šiandien gražus kovo sekmadienis, saulėta, giedra, pavasariška diena. Tokia diena tiesiog kviečia keliauti, todėl mes leidžiamės į išvyką į Jelgavą. Mūsų tikslas – Jelgavos istorijos ir meno muziejus, oficialiai vadinamas Gederto Elijaso Jelgavos istorijos ir meno muziejumi. Tai vienas svarbiausių kultūros centrų Latvijoje, saugantis turtingą miesto ir viso žinoma regiono istoriją. Mes jame ir apsilankysime. Taip, šiandien yra puikus sekmadienis, kovo sekmadienis, mes lankomės Jelgavoje, Latvijoje ir ketinam aplankyti itin įdomų objektą, būtent Jelgavos istorijos ir meno muziejų, kuris yra Jelgavoje, Akademija 10 gatvėje. Na ir tai yra itin istorinis senas architektūrinis pastatas, pastatytas 1775 metais paskutiniojo Kuržemės Žiemgalos hercogo Peterio Byrono, ir šiuo metu jame yra įsikūręs būtent muziejus. Na ir galima dar pasakyti, kad būtent čia veikia pirmoji aukštoji mokykla Latvijos teritorijoje, būtent šiame pastate. Na ir be to jo istorinis pavadinimas yra Akademija Petrina. Šis užrašas tebėra būtent ir neretai taip ir vadinama Akademija Petrina. Ir mes apžiūrėsime ir žinoma papasakosime apie šį tikrai įdomų muziejų ir žinoma istorinį architektūrinį objektą. Muziejaus pirmtakas Kuržemės provincijos muziejus įkurtas 1818 metais, antrasis pagal senumą Latvijoje po Rygos. Po Antrojo pasaulinio karo pastatas buvo restauruotas, o nuo 1952 metų čia veikia muziejus, būtent skirtas miesto ir regiono praeičiai. Taigi eime ir apžiūrėkime. Pirmajame aukšte įrengta ekspozicija supažindina su Jelgavos miesto ištakomis ir raida. Čia pasakojama apie senąją Mintaują, nes būtent taip anksčiau buvo vadinama Jelgava. Pasakojama apie miesto svarbą Kuršo ir Žiemgalos regione. Ekspozicijoje taip pat galima pamatyti archeologinius radinius, senovinės buities daiktus, ginklus bei žinoma prekybos pėdsakus, kurie atskleidžia, kaip miestas augo ir vystėsi per šimtmečius. Didelis dėmesys taip pat skiriamas Kuršo kunigaikštystės laikotarpiui, kai Jelgava tapo svarbiu politiniu ir kultūriniu centru. Čia matomi taip pat to laikotarpio dokumentai, žemėlapiai, portretai, žinoma įvairūs meno kūriniai. Visa tai leidžia geriau suprasti to meto gyvenimą ir tuometinių valdovų įtaką. Taip pat galima susipažinti ir su miesto gyventojų kasdienybė, jų amatais, tradicijomis, ir žinoma gyvenimo būdų. Viena įdomiausių šio muziejaus dalių taip pat yra ekspozicija skirta Peteriui Byronui, paskutiniajam Kuršo ir Žiemgalos kunigaikščiui. Būtent 1795 metais Byronas atsisakė sosto ir Kuršo kunigaikštystė buvo prijungta prie Rusijos imperijos.
Kaip žinia, Žiemgaliai priklausė Vakarų Europos kultūros ir ekonomikos ratui. Po 1795 metų, daugiau nei 100 metų, Kuršo ir Žiemgalos kunigaikštystė priklausėsi Rusijos imperijai, tapo Kuršo gubernija. Ekspozicijoje išsamei pristatoma 123 metų trukmės Jelgavos istorija, pradedant Kuršo gubernijos įkūrimu 1795 metais ir baigiant 1918 metais, kai buvo įkurta Latvijos Respublika. Reikia paminėti, kad 1795 metais Jelgavos gyventojų skaičius buvo tik apie 10 000, tačiau po mažiau nei 100 metų, 1863 metais, gyventojų skaičius išaugo beveik dvigubai. Šiam augimui įtakos turėjo aišku daug veiksnių. Pirmiausia, 1817 metais įvykęs Kuršo baudžiauninkų išlaisvinimas, na, o antra, Jelgavos ekonominis vystymasis. Svarbu paminėti, kad XIX amžiaus sandūroje su Jelgava buvo susiję daug politinių veikėjų, būtent pirmasis Latvijos prezidentas Jānis Čakste, pirmasis Lietuvos prezidentas Antanas Smetona, trečiasis Latvijos prezidentas Albertas Kviesis ir kiti. Šiuo laikotarpiu Jelgava tapo daugiataučiu miestu, kuriame gyveno latviai, lietuviai, vokiečiai ir lenkai. Pirmasis pasaulinis karas iš esmės paliko Jelgavą dulkėse ir griuvėsiuose. Gamyklos buvo perkeltos, o kartu su jomis išvyko darbuotojai ir specialistai. Daugelis Jelgavos gyventojų tapo pabėgėliais. Tačiau pirmasis pasaulinis karas parodė ir žiemgalių dvasią. 1915 metų pavasarį Latvijos policininkai sėkmingai atrėmė vokiečių puolimą ir vėliau pasiūlė idėją sukurti Latvijos šaulių dalinius. Jelgava, nepaisant vokiečių okupacijos ir karo nuniokotos teritorijos, paskutinėmis Kuršo gubernijos gyvavimo dienomis iš esmės viltingai laukė Latvijos Respublikos įkūrimo 1918 m. lapkričio 18 dieną. Muziejaus ekspozicija suteikia, kad ir nedidelę, tačiau puikią įžvalgą į karo chronologiją vykusią Latvijos teritorijoje. Na ir interaktyvi ekspozicijos dalis yra išties puiki ir leidžia iš esmės keliauti laiku pas žiemgalius prie Tervetės piliakalnio. Na, taip pat apie Antrojo pasaulinio karo metu sunaikinta Jelgava. Na, o ekspozicija Gyvenimas tęsiasi svetimšalių valdžioje irgi konceptualiai ir chronologiškai tęsia 2012 metais atidarytą ekspoziciją Jelgava Žiemgalos perlas. Latvių tautai 20-asis amžius, kaip ir lietuviams, buvo tiesioginė prasme išlikimo šimtmetis. 20-ajame amžiuje Latvijos gyventojų skaičius drastiškai sumažėjo, kuris iš esmės persipynė su pastangomis išsaugoti Latvijos tautą, kultūrą ir žinoma tapatybę. Na, kylame į antrąjį muziejaus aukštą ir čia matome meno parodą. Būtent Gedertas Elijasas yra vienas žymiausių Latvijos tapytojų.
Jis gyveno tuo metu, kai vyko svarbus istoriniai įvykiai, iš esmės pakeitė Latvių ir daugumos Europos tautų gyvenimus. Šie pokyčiai taip pat nebejotinai paliko pėdsaką 20-ojo amžiaus meno raidoje. Nuo 1903 iki 1904 metų Eliasas tapybos pagrindų mokėsi iš Latvijos didžiųjų klasikų Johano Valterio Kurau ir Vilhelmo Purvito. Vėliau nuo 1909 iki 1913 metų jis tęsė tapybos studijas Karališkoje dailės akademijoje Briuselyje. Ir Eliasas paliko tūkstančius meno kūrinių, daugiau nei 1000 paveikslų, apie 600 akvarelių, apie 200 pastelių ir kelis tūkstančius eskizų. Didžioji jo darbų dalis būtent ir yra šiame istorijos ir meno muziejuje kaip kolekcijos. Dviejose ekspozicijose eksponuojami 67 skirtingų laikotarpių paveikslai, akvarelės, pastelės, eskizai, nuotraukos, taip pat žinoma dokumentai iš menininko archyvo, dalis jo bibliotekos, baldai, ir rytų meno kolekcija. Reikia pasakyti, kad Eliaso paveikslų yra ne tik Latvijos, bet ir kelių užsienio muziejų kolekcijose. Taip pat antrajame muziejaus aukšte yra įrengta ne tik ekspozicinė erdvė, bet ir renginių salė. Čia galima apžiūrėti įspūdingą keramikos parodą. Salė, kaip matome, pasižymi erdvumu ir šviesia atmosfera. Ir puikiai tinka tiek parodoms, tiek įvairiems kultūriniams renginiams. Ekspozicija taip pat pristatomi įvairūs keramikos dirbiniai nuo tradicinių dirbinių iki itin meniškų, dekoratyvinių kūrinių. Ir ypatingą vietą čia taip pat užima porceliano dirbiniai, išsiskiriantis savo trapumu, elegancija ir žinoma subtiliu dekoru. Visą tai be abejo atspindi aukštesnės meistrystės lygį bei skirtingas meninės kryptis. Muziejuje taip pat, kaip matome, yra įdomi paroda, kur pristatomas Lauryno Malangro kūrybos ciklas Impetos. Darbai išsiskiria savo medžiagiškumu ir gilia emocinė išraiška. Tai iš esmės tekstilės meno darbai, kuriuose pagrindinį vaidmenį atlieka natūralios medžiagos šilkas ir merino vilna. Ekspozicijoje matomi kūriniai pasižymi išties organiškomis, tarsi judančiamis formomis. Šilko lengvumas ir merino vilnos minkštumas sukuria subtilų kontrastą. Vienur paviršiai atrodo lengvi, permatomi, o kitur tankesni, labiau struktūruoti. Pavadinimas impetos reiškia veržlus, impulsyvus, atsispindi ir pačioje kompozicijoje. Darbai išties atrodo gyvi, dinamiški, tarsi fiksuojantis judesį ar emocijos proveržį. Laisvos formos, bangavimas, netikėti linijų posakiai kūrė tokį įspūdį, kad kūriniai nuolat kinta.
Kaip jau minėjome, muziejus siejamas su pavadinimo Akademija Petrina, nes jis įsikūręs istoriniame pastate, kuris 18 amžiuje buvo pirmoji aukštoji mokykla dabartinės Latvijos teritorijoje. Šis pastatas buvo įkurtas 1775 metais Kuršo ir Žiemgalos kunigaikščio Petro Byrono iniciatyva. Būtent jo garbei akademija ir buvo pavadinta lotynišku vardu Akademija Petrina. Na, o pažodžiui tai reiškia Petro akademija. Būtent Petrina, Petro kilmininko forma. XIX amžiuje ši akademija buvo žinoma kaip Mintaujos gimnazija. Čia lietuvių kalbininkas Jonas Jablonskis dėstė senovės graikų ir lotynų kalbas, veikė lietuvių moksleivių bendrabutis. Jelgavoje dirbusio Juozo Tumo Vaižganto skaičiavimu tuomet daugiau nei pusė Mintaujos gimnazijos mokinių buvo lietuviai. Čia mokėsi ir būsimasis Lietuvos prezidentas Antanas Smetona. Lietuvos nepriklausomybės taip pat akto signatarai kunigas Vladas Mironas, Kazys Bizauskas ir Jonas Smilgevičius. Tad ši vieta yra tampriai susijusi ir su Lietuvos istorija. Na ir prie muziejaus, kaip matome, šalia istorinio Akademija Petrina pastato stovi paminklas latvių dailininkui Gederts Elijas, kurio vardu ir pavadintas pats muziejus. Taigi Jelgavos istorijos ir meno muziejus, įsikūręs istorinėme Akademija Petrina pastate, yra išties svarbus Latvijos kultūros ir istorijos centras. Kadaise čia veikusi pirmoji aukštoji mokykla, šiandien tęsia švietėjišką misiją per ekspozicijas ir meną. Na ir ši vieta neabejotinai reikšminga ir Lietuvai. Čia mokėsi būsimasis pirmasis Lietuvos prezidentas Antanas Smetona ir kiti žymus žmonės. Tai primena glaudžius Baltijos šalių istorinius ryšius ir bendrą kultūrinį paveldą. Iki kitų puikių kelionių.